Labas vakaras, sveikinimai Neptūnui. Tikrai nusipelnė pergalės, nes skiriasi šiandien nuo pat pradžių energija šitose rungtynės. Mes pradėjom rungtynės su trim grubiom klaidom gynyboje ir trim klaidom gynyboje, kurios akcentavom prieš individualiai gynyboje, prieš kurios žaidėjus, kaip žaidžiam, ką darėm. Ir pirmam ketvirtyje, tai buvo iš vis nepateisinama, ką darėm kai kuriais momentais. Aišku, tie paprasti skaičiai, pirmoj pusėj 19 metimų prametę, sugebėjom vieną tik tai kamuolį puolime atsikovoti ir vėl. Tai viskas yra apie energiją ir kaip daug kas mėgsta sakyti nusiteikimą, tai čia gal ir mano yra kaltė, kad neradau tų tinkamų žodžių, kaip nuteikti. Atrodo, kalbėjom, kiek yra tos svarbios rungtynės, kad dvigubas taškas, bet dėja nepavyko. Kas yra didžiai įsilis, tai fizinė forma yra labai bloga, jisai sunkiai juda? Sunku pasakyti, jisai turėjo problemų su pirštu, buvo darytos procedūros, kurias daktarai nusprendė daryti, padarė, grįžo dabar lygtai kaip ir turėtų būti. Faktas, kad laukia pokalbis su juo ir analizuojam, žiūrim ir taip toliau ir ieškom. Ieškom tose situacijose, kuriuose norim su juo turėti persvaras, o to analizuojam, kodėl taip nėra ir taip toliau faktas, kad mums trūksta jų indėlio. Ne, dėl piršto matosi, kad kojas kažkas silpnas. Tai ką tu man siūlai dabar kojas dabar, tai aš, jisai buvo traumuotas. Čia gal Vaidas daugiau turi meni jo tokį nusiteikimą patį psichologiją, jis tarsi atrodo ne fiziškai, o dvasiškai bejėgis ištermą. Ne fiziškai. Nu, tai eikit, pasitarkit jūs dabar, kuris dvasiškai, kuris fiziškai. Atrodo, kad jisai nelabai pats nori žaisti. Ne, sakau, čia yra, jisai turėjo piršto traumą, kuriam trukdė net gaudyti kamuolį, varytis kamuolį ir taip toliau. Jisai to vengdavo ir netgi mes taip buvom truputį nuo jo nuėmę tų atsakomybių tam žaidime, kad jisai truputį kitą rolę darytų. Tai prisitaikydami. Po to sprendėm, kad duoti to laiko, kad procedūras padaryti, kurias reikia, daktarai padarė. Taip toliau, dabar grįžo. Faktas, čia vėl klausimas gal daktoriui, kokia yra ta situacija tikra. Faktas, kad jisai nėra tas žaidėjas, koks jisai buvo ir kokio mums reikia. Ar Klaipėdos Neptūnas šiandieną paliko jums kokį nors staigmenų įspūdį, turiu galvoti, pasikeitusi žaidimą per tą 11 dienų? Jie viską darė greičiau už mus. Viską darė greičiau ir, tarkim, kaip sakau, tai du momentai pirmoji pusė. Pati pradžia, Gailius, du tritaškiai, Gailiaus greitas puolimas, ką akcentavom, ką mėgsta daryti ir taip toliau, kur mes turim padėti, jeigu jisai yra pasuotojas, jam bus užtvara ir taip toliau. Vėl, to nepadarėm. Pabaiga antro ketvirčio Delnikaitis. Jau situacija ir taip toliau, turim dvi komandinės pražangas, galim išnaudoti, Delnikaitis įmeta dvi baudas. Aš kaip treneris būdamas, aš neišeisiu į aikštelę ir nepadarysiu tos baudos. Ir čia žaidėjai turi prisiimti į atsakomybę, dėja, šitoj vietoj. Mes vėl turėsim susirinkimą, vėl analizuosim ir taip toliau klaidas. Faktas, kad jie labai gerai išnaudojo Neptūnas tą situaciją. Džiaugiamės iš tikrųjų, geras rungtynės. Pavyko kontroliuoti rungtynės didžiąją jų dalį. Aišku, gaila, kad nepavyko pasiekti skirtumą, bet per daug išvaistėm prieš tai rungtynės, ypatingai jų galuose, jeigu prisimenat, tokių lengvų taškų paleidom tose rungtynėse, kur pralaimėjome. O šiandien, man tai tikrai gynyba visas rungtynės buvo nebloga. Nesugriuvom kaip rungtynėse Vilniuje ir neslėpsim, Neptūnas žaidžia gerai, kai yra ne tik tai gynyba, bet kai yra puolimas. Ir šiandien nuo to puolimo gavom geros energijos ir laimėjom. Turbūt vienintelis dalykas, kas galėtų būti kaip mini nepasitenkinimas jūsų šiandien, kad prieš tokį gan prastai rungtyniaujantį rytą nepavyko 22 taškais laimėti. Buvo reali galimybė, tiesa? Buvo, neslėpsim, buvom kelis kartus taip. Pigiai išvaistėm susikrauto persvarą ir tam pačiam rungtynių gale 16 taškų ir porą minučių, taip kad. Bet sakau, nenoriu šiandien tikrai pavyko kontroliuoti rungtynės. Pavyko gal net rytą priveržais, taip kaip jūs sakėt, neužtikrintai, taip kad džiaugiuos pergalę. Per...
Aš tik norėjau pasakyti, kad per 11 dienų labai daug teigiamų pokyčių jūsų komandos naudai prieš tą patį Vilniaus rytą ir neleidot atkovoti kamuolių puolime, kurtis tiek daug antrų šansų ir patys bėgot į greitą puolimą, greitai įgijot persvarą. Kas taip pasikeitė iš esmės per tas 11 dienų? Mes neturėjom labai blogų rungtynių ir Vilniui. Jeigu pamenat, po trijų kėlinių mes turėjom plius 2. Ir tik tai visiškai sugriuvom ketvirtam kėlinį, taip kad pasikeitė tie dalykai, kuriuos paminėjot, kad sukontroliavom daugiau lentą, ypatingai pirmoji pusėje net iš vis dominavom, antroji pusėje rytas išlygino tą polimet kovotų taškų skaičių. Greitam polimė išskyrus vieną atkarpą, kur gavom pirmoji pusėje, greitą polimą pavyko sustabdyti, tai tie dalykai ir lėmė turbūt. Kas Grantų yra fizinė forma, panašiai klausimą, tu mačiau apie Silį, jis gynėsi neblogai, bet polime jau kiek rungtynių iš eilės atrodo, kad jis fiziškai pervargęs. Na, mes irgi sukam galvą. Sunkiai bėga, šokas sunkiai. Sukam galvą, kodėl jis nėra toks šviežias, yra turbūt tam ir objektyvių priežasčių, jisai praktiškai vasarą neturėjo poilsio, atvyko iš Venezuelos. Ir labai gerai žaidė pirmojo pusėje. Ir dabar mūsų tikslas yra turbūt ne tai, kad daugiau jam duoti sporto kažkokio, bet daugiau duoti atstatomųjų kažkokių treniruočių atgaivint, paruošti atkintamosiam, nes taip, jisai jo paskutiniu metu jo formų kritus. Gal Vyvelis išvedė iš kelio? Nenorėčiau galvoti. Treneriai po rungtynių, Donatas Zavackas labai daug tulžies lėjo ant rungtynių teisėjų, jūs irgi šiandien gavo techninę pražangą, kažkurioje vietoje neatlaikėt. Negi ten tiek daug to teisėjų broko, kad taip silvartaut? Aš galvoju, kad taip. Ne tai, kad daug broko nebuvo, bet tokios ginčytinos situacijos buvo ryto naudai. Tu paties... Vyr trenerio techninė pražanga buvo po teisėjo klaidos. Taip, treneris negali taip elgtis, bet ir tokiose rungtynėse, kai mes šiandien turėjom šansą pasiimti, na, tikrai, aš dar pasikartosiu, šiais metais Neptūnas nukenčia nuo teisėjų ir aš skūsiuos tol, kol ta situacija pagerės. Gal kaip ir kiekvienas treneris, gal aš per daug myliu savo komandą ir noriu per daug į savo pusę kažkokių naudingų švilpukų, bet mano nuomonė, kad mes negaunam, kaip kažkada sakydavo kolega Jasikevičius, pagarbos iš teisėjų šiais metais LKL čempionate. Prastai vašinat teisėjus klubą? Dabar pakentėjom taktiką, pradėjom vašinti komentatorius. Okay. Bet rungtynėm teisėjavo du geriausiai Lietuvos teisėjai. Tai kur dar jam tada patobulėti, kur dar pagerėti? Kur problema tada? Ryto autoritetas. Turbūt. Trenerai, apie sargarius, vakarų jūsų kampai iškelia plakatą, Donatas Zavackas 13 minučių žaidimo minučių tylėjo visiškai nepalaikė. Kaip jūs sutikote tą reakciją, pagero į Žalgirio sprendimą nukelti Žalgirio rungtynes? Na, nežinau. Na, visi turi teisę pasakyti savo nuomonę. Šiaip, kad vien dėl tokių pareiškimų nepalaikyti savo komandos, nemanau, kad taip turėtų būti. Dėl tų rungtynių atkelimo. Na, turi teisę pasakyti savo nuomonę ir fanai, ir Donatas. Gytis Masiulis šiandien švenčia savo 21-ąjį gimtadienį, atšventė jį pergalingai prieš rytą, pats pelnė berods 15 taškų, antros iš eilės geros jo rungtynės. Kokį įspūdį jums palieka Gytis dabartinėje sezono stadijoje? Tikėjomės, kad jis pavasarį pradės jau duoti dar didesnę mums naudą, aišku, kaip kiekvienas jaunas žaidėjas, jisai kartais dar žaidžia nestabiliai. Aš laikausi tos nuomonės, kad jis bus gero lygio žaidėjas, tik tai yra laiko klausimas, yra klausimas, kokioje pozicijoje jis bus, ar labiau sunkusis kraštas, ar mobilus penktas. Visi daug kas lygina jį su Olanovu pavyzdžiui, bet Olanovas atvažiavo metais vyresnis, jau buvo šiek tiek tvirtesnis ir jis turėjo dar geresnį sezoną negu Gytis, taip kad aš tikiu, kad Gytis tikrai bus geras žaidėjas ir jau dabar jisai duoda naudos Neptūnui. Šiandien tapo pilnamečio ir šiandien, kai švesit pergalę, leisit jiem gurkšnį alaus. Tai pilnamečio. Čia jau tėvų klausimas, ne trenerio, tėvai jeigu leisit.